Rusijai vis akivaizdžiau demonstruojant intencijas pulti Ukrainą, yra naujienų apie reikalingos ginkluotės tiekimą šiai valstybei. Jungtinė karalystė šią savaitę atsiuntė jau mažiausiai 7 transporto lėktuvus su ginkluote. Nors oficialiai neskelbiama, kokia ginkluotė buvo skubiai pateikta, Ukrainos šaltiniai pranešė, kad tai yra pačios Britanijos kariuomenės naudojamos portatyvinės prieštankinės sistemos NLAW arba Next Generation Light Anti-Tank Weapon. Minėta sistema gali būti itin efektyvi galimo konflikto su Rusija atveju. Ja sukūrė Švedijos kompanija Saab. NLAW sveria 12,5 kg. Jos minimalus veikimo nuotolis 20 metrų, maksimalus 680 metrų. Sistema veikia išauk ir pamiršk principu. Dėl mažo nuotolio ir didelio raketos greičio jai nereikia sudėtingų sensorių, o pataikymo tikslumas yra itin didelis.